Sveiki, aš esu Jokubas Plaknis iš fiberta.com ir šiandien turiu Lenovo ThinkPad L13 Yoga. Šis kompiuteris yra skirtas verslui, turbūt jau užsidaviau, nes pasakiau ThinkPad, bet šiek tiek konkrečiau, aš manau, tai yra puikus variantas verslininkui, kuriam reikia patikimo, portabilaus, tačiau nelabai daug resursų reikalaujančio variantų. Nu, o dabar, kaip visada, pagrindiniai pliusai bei minusai. Pirmasis pliusas – surinkimo kokybė. Aš manau, kad L klasė yra aukso viduriukas, nes jei lygintume su senesne karta, tai yra 90-ąją seriją, šis kompiuteris atrodo daug tvirčiau ir jo dizainas atrodo puikiau išdirbtas. Jeigu lygintume su E serija, tai yra žemesnės klasės kompiuterių, aš manau, kad skirtumas tarp E ir L yra labiausiai jaučiamas. Antras pliusas – funkcionalumas. Kadangi kompiuteris yra Yoga, jį galima naudoti tiek nešiojamo kompiuterio, tiek Yoga, tiek šiame režime ir negana to, puikus variantas, nes turi daug jungčių, tai reiškia, kad ofise ar namuose galite naudoti kaip stacionarų kompiuterį, prijungus viską, ko tik reikia, o išėjus tikrai patogu. Trečiasis pliusas yra dedikuota vieta pieštukui ir aš manau, kad tai yra būtina visiems Yoga kompiuteriui. Na ir paskutinis pliusas šiek tiek subjektyvesnis dizainas. Galbūt šiuo atveju mane šiek tiek paperka sidabrinė spalva, tačiau bendrai kompiuteris tikrai atrodo naujoviškai ir, sakyčiau, yra išskirtinis. Keletas minusų. Tai pirmasis minusas yra svoris. Kaip 13 dydžio kompiuteris jis sveria nemažai. Kita vertus, galbūt tai yra daugiau Yoga minusas negu L13 minusas. Na ir paskutinis minusas – mažas touchpadas. Jeigu naudojate pelytę ar pieštuką, to nepajausite, bet tikrai yra vietos ir galėtų būti didesnis. O pabaigai dar kartą pasikartosiu, kad mano nuomonė L serija yra aukso viduriukas, kalbant apie kainą, surinkimo kokybę.